Mes vienas kitam darom milžiniškas įtakas. Va dabar juodaragis suteikia tam tikram būriui, tam tikros rūšies žmonėm pasakyti mes. Nes mes turėjom galimybę susitikinėti, vienas kitą atpažinti. Ir aš nesakyčiau, kad čia buvo smegenų šturmas, kad čia buvo įtaka daroma sąmonė. Ne, atvirkščiai, čia tarsi tos įtakos nėra, bet tie žmonės, kurie nori atsispirti įtakoms svetimoms, jie irgi turi vienas kitą atpažinti ir irgi turi vienas kitą palaikyti. Tai kai mes lietuviai atpažįstam, kad jeigu mes pamatom, kad taip, kaip aš giliai širdį jaučiu, bet nedrįstu kalbėti, gyventi, reikštis, kad tokių, kaip aš giliai širdį jaučiu, yra daug. Ir kai mes susitinkam čia, mes vienas kitą atpažįstam per tą širdies jausmą gilų, tada tikrai yra didžiulis padrasinimas ir pasaulyje, ar kitur už juodaragio ribų gyventi ir nebijoti savo širdį teikti, nebijoti kad esi lietuvis pagaliau, kad mes turim teisę būti po galais. Kas yra nepasidavimas, kas yra atspirties taškas, tai suteikimas savo teisės būti. Tada tu gali gintis. O gintis yra nuo ko? Kai visos natūraliai tautos didėja, auga, aš jau nekalbu, kai kurias smarkiai auga, tai lietuviai mažėja ir fiziškai, tai yra atgimstamumu, ir jie mažėja kultūriškai. Nepaprastai didelis procentas lietuvių praranda lietuviškumą dėl to, kad nuolat pasiduoda įtaką. Buvos nesavanoriškai. Atvirai šnekant, lietuviška laikysena, kabutėse, tokia, kad iškiši galvą ir pradedi dairytis, o kuriai įtakai čia man greičiau pasidavo. O tokio pasirinkimo būti savimi iš vis nebėra dienotvarkė. Tai vat juodaragis ir yra 3 paros būti savimi. Parama vienas kitam, palaikymas vienam kito, drąsos būti su širdim, su savo širdim. Neišduoti jos, neužgniaužti, neįsižadėti, nepriimti svetimo vien dėl to, kad garsiai kažkas tau jausi reikia, bet vis dėlto laikyti savo širdies. Tam irgi reikia padrasnimo, bet juodaragis padrasina. Mes padrasinam vienas kitą per juodaragį. Kaip sakė ir pats Ugnius, kad reikia, kad visa Lietuva virstų juodaragiu. Šita prasme, tos įtakos, tos laikysenos, buvimo įtakos. Tai tu tiesiog savo elgesiu turi laikytis savo vidinės taisyklės. Ir jeigu jinai apgalvota, iš širdies kylanti, tada jau net nebesvarbu, kaip kas apie ją sako, kaip ten ką. Ir jeigu atrandi palaikymą, tas palaikymą tavo taisyklė gali pradėti skleistis. Čia atvirkščiai, čia vis dėlto juodaragio aplinkoje pirmauja, vyrauja mūsų dvasia. O tie, kurie gal yra svetimi jai, bet norom, kažkaip per klaidą ar atsitiktinai čia atsidūrė, vis tiek poveikį gauna. Gal ne iš karto stiprų, skirtingai stiprų priklausomai nuo jo paties vidinės būsenos ir taip toliau, bet tas poveikis vis tiek yra. Vis tiek jis yra stiprus. Ir pavyzdžiui, užmojis po tokio šitiek milžiniško kiekio žmonių, kurie dar ir alų geria pastoviai. Kad palikti švarę salą, čia yra pagarbos ir savigarbos dalykas, čia jau yra teigimas. Jau čia daug atsirastų, kurie mielai, bet jie šitoje aplinkoje, jau ta aplinka jau juos vis tiek spaudžia veikia. Arba jie čia lankysis ir nebenorės netgi taip daryti, arba jie bus priversti taip elgtis kitur. Ir jeigu tas juodaragis plėstųsi į Lietuvą, kaip palinkėjo Ugnius pats, tai iš tikrųjų tą ir apimtų. Ir jie būtų ir iš Lietuvos išstumti, arba būtų priversti įteikti elgtis, kaip mes jaučiam, kaip mūsų dvasia lieka. Čia yra dvasinis karas, dvasių karas. Šitoj žemėje turi teisę gyventi mūsų dvasia, lietuviška dvasia. Jinai turi kovoti už tą žemę.
neišduoti, nepasiduoti kitoms įtakoms, atsispirti jom, teikti save, spausti juos, kad jie gyventų šitaip, kaip gyvenam mes, nes čia mūsų žemė. Čia mūsų, kaip pavyzdžiui, siela kūne. Jeigu tu pradedi užleisti savo kūną visokioms piktoms dvasioms ar kažkokioms užskrendančioms, tai vieną dieną tu viena ranka vienaip darai, kitą dieną kitaip, jau pat iš visos tampi niekas. Tai dvasia turi įsikūnyti taip, kad tas kūnas vykdytų jos valią. Ir šito tėvynė ir šita žemė joje turi groti mūsų muziką, mūsų dainą. Jos turi sklisti pasaulyje šitos žemės garsiai, teisingai, gražiai, taip kaip mūsų dvasia, o ne kažkieno kito. Ir šitas karas, ar tu pripažinsi ar nepripažinsi, nuo to nieks nesikeičia. Šitas karas vyksta visada, be paliaubų. Nė vienos pėdos žemės niekam šitos negalima atiduoti, nė už ką.